Dvi draugės visą gyvenimą praktiškai nuo mokyklos draugavo, universitetas, kartu universitete, kartu baigė, kartu pradėjo darbuotis ir tą pačią dieną abi ištekėjo. Ir po savaitės po vestuvių dalinasi įspūdžiais, pasakoja viena kitai, kaip ten tas, kaip sakyt, pirmoji savaitė to šeimininio gyvenimo, kaip tas medaus ten gramdymas, laižymas. Ir viena sako, žinok, aš tau pasakysiu, aš netikėjau, bet žinok, pas mano gražolį, mano vyrą, auksinės rankos, žinok, nu, kadangi aš savo būtą neturiu, apsigyvenom pas jį, tai žinok, nu, fantastika. Fantastika. Pasitiktai, pavyzdžiui, kraną sugedusi, pis, 5 minutės ir pataisi. Rankena tik tai kažkas ten atsitikusi, pis, 5 minutės ir pataisi. Pašto dėžutė ten neužsirakinaisi, pis, 5 minutės ir spinelę pakeitė. Va, auksinės rankos. Kitas sako, nu, maniškis tai su rankom tom auksiniam kaip tai nelabai, bet kiaušiniai ir dėžuvis tai tikrai auksiniai. Aš per savaitę laiko dar nežinau, kur pasivirtuvė. We'll be right back.